Viskas, prasidėjo. Esu tiesioginiame eteryje. Labas vakaras, draugai. Gerai, startuoju su laivu. Kaip visą laiką žiūriu, standartinis mano tas pasistatymas. Startuoju su laivu. Pradedam laivą apie stogus, stogų dangas ir pašnekėsim gal ką nors ir apie kalėdas iš tikrųjų jau. Ar dar įdomu, kad nors apie stogus išgirstų? Gal tik tai apie kalėdas. O jeigu rimtai, gerai, šitą reikia nuimti, nes aš per jį nematau jūsų komentarų. Labas, Laisvidai. Jūs tas labas. Gerai, aš valau, reikia man nuimti šitą temą. Jau vis tiek blaško jinai mane patį. Ba, gerai. Pradedu laivą apie stogus. Atsakinėsiu, šitas laivas yra, šitą reikia man nuleisti jau. Atsakinėsiu į jūsų klausimus. Bendrausime, viskas, kas susijęs su stogo dangomis. Ir ką nors iš dar... Labas, Deividai. Tai va. Bendrausim grinai šiandien kokiai valandai. Nežinau, kiek čia jūsų... O, kaip pasipylė. Nes čia jau viskas... Kontui, vien bliekin stogu siūlysi. Ja, aišku, vien blieku, blieku tas kartas. Labas, Mindaugai. Tai va, blieku skardą siūlysiu, kaip sakant. Gerai, pala, leiskit, prisistatysiu. Čia kas naujai ateina, vis tiek dar įrašas bus, dar ir YouTube įkelsiu šitą. Esu Eugenijus Mačiukas, prekiauju stogais, kiek aš jau su tais 14 metų su stogais dirbu. Ir dalinuosiu per šitą laivą savo, kaip sakant, patirtimi, jo, turbūt taip reikėtų, labas, Mindaugai. Tai va, ir jo, kas čia visai išsimušiau iš vėžių. Iš tikrųjų, o kaip klausykit Kalėdų eglutės? Matėt Kauno Kalėdų eglutę? Labai jinai panašiai statybų, susijusi su mūsų statybom, stalažai aptraukti tai to kažkokiu, nežinau, brezentu, ten tipo ledas. Tai galvoju, kaip tik mūsų sritis. Juk prasideda. Taip, sveiki, Šalbi. Nu jo, aš stengsiuosi rimtai, iš tikrųjų, čia pajokavau, bet tikrai kažkaip pasimečiau. Stengsiuosi rimtai, bendrausim ir atsakinėsiu į jūsų klausimus. Kol čia susirinks žmonės, tikiuosi, kad bus klausimų, nu nebus, tai sakau, apie Kalėdų eglės pašnekėsim. Kol susirinks, tai aš biškį pristatysiu, ką planavau pasakyti apie šią savaitę. Jo. Ai, bet ir įmesiu biškutį apie save informaciją. Žodžiu taip. Įmetu komentarą. O, dar man reikia čia perkrauti. Turiu aš ir labas vakaras, Juliu. Žodžiu, aš turiu ir biškutį pasinaudosiu progą šitą didelę jūsų auditoriją. Ir jums leidus tik tai vieną įdėsiu komentarą, kas nesusijęs su stogais, tai susijęs su mano asmeninė veikla YouTube'e. Irgi aš pradėjau čia šią žiemą šnekėti apie verslą, marketingą, dabar įdėjau video apie bitkoinus. Tai vat tokie papildomai mano veikla, apie tai aš šiandien nešnekėsiu, tik tai šiaip įdedu nuorodą, galbūt jums bus įdomu ir viskas. Tai va šitą temą daugiau kaip ir jūsų netrikdysiu. Ką čia ten linksmai geri? Vandenį iš tikrųjų. Ne, realiai jūs esat linksmi. Iš karto taip linksmai ir tada kažkaip užsikrečia irgi nuo jūsų. Nes buvau taip biški įtampui. Kažkodėl nesuprantu, dar taip neįsivažiuoju. Nes būna, paskui įsivažiuoju, būna viskas gerai. Dar toksai biški ant streso. Ką aš dar norėjau pasakyti? Labas, Jonai, matau laikas. Ką aš dar norėjau pasakyti? Ai, va dabar taip, įrašas prasidėjo, kaip sakant, įrašas, sakau, laivas prasidėjo. Jeigu esate stogdengys, tai kviečiu pasijungti į grupę stogdengiai. Uždara stogdengių grupė, bet tik tai stogdengiams. Tik tai. Ten ir prilyd, ar skardininkams, ar kas dirba su prilydomom dangom, tai va, kviečiu, ten pasijungsit, įmesite savo atlikto objekto nuotrauką ir galėsit bendrauti tik su stogdengiais. Laipia kaip į šventę. Kažkas tokia, jau pas mane tradicija. Ai, beje, dar apie laivus irgi pagalvojau, kad laivus darau sekmadieniais 8-9 vakare, o kaip tik 8-9 vakare yra
Ne, kaip tik sekmadienį gaunasi kūčios. Tai galvoju, gal reikia laivą padaryti su prie kūčių stalo su šližikais. Ne, juokauju, turbūt per kūčias laivo nedarysiu. Gerai, net. Ką dar norėjau iš tikrųjų, va, kol tikiuosi, kad bus klausimų. Tai va, aš čia, tai dar kas labai yra svarbu, man Facebookas ne visada parodo jūsų komentarus. Ir būna žmonės, labas Daiva, o, gerai, va, jau prasideda klausimai. Tai gerai, aš tuoj matau jau klausimus. Gerai. Matau, prasidėjo, smagu. Tai va, Facebookas man ne visada parodo jūsų komentarus. Ir aš jos čia matau telefone. Jeigu jūs matote, kad aš atsakinėju į klausimą, kuris jau yra už jūsų parašytas, iš karto siųskite man žinutę. Galite į stogo dangą, realiai į stogo dangą, aš iš karto čia kompiuteryje matysiu ir tada iš karto jums atsakysiu. Nes nu būna, taip gaunasi, aš čia nežinau kodėl, bet ne visada taip jau parodo. Gerai, planavau biškį papasakoti apie savaitę, bet čia žiūriu, prasidėjo klausimai, tai aš jau tada ir pradedu atsakinėti. Ar verta dėti skardinį stogą? Čia turbūt su juoku Valentinas klausia. Aišku, verta, aš savo susidėjau skardinį stogą. Tai manau, kad verta. Taip, Mantis Vup klausia, kiek stogų esi apdengęs? Aš asmeniškai uždengęs nesu nei vieno stogo. Aš esu pardavęs stogų ir bendravęs su stogdengiais. Bendrauju ką, 14 metų su stogdengiais, su statybininkais, vykdytojais, architektais, sprendžiam visokius mazgus. O, man čia reikia man reikia čia išjungti garsą blaškės. Gavau komentarą, kaip koks pastorius. Čia dar balto šito reikėtų, dar aš čia jus žegnočiau. Tai va. Gerai, tai toks mano būtų akla. O taip, per 14 metų, kiek aš pardaviau stogų, neįsivaizduoju. Jau. Iš tikrųjų, va knygoje, kurią parašiau, įmesiu nuorodą. Galima, tokia yra PDF knyga. Ten įvedus savo emailą, galima ją atsisiųsti apie stogus. Grinai žmonių kalba parsisiųsti. Ten dar gausit 7 patarimus video. Kažkur tai ten 3 savaičių laikotarpį ir daugiau jokių emailų papildomai negausite. To įmetu. Nemokama knyga. Tai ten irgi rašiau, kad mes bandėm skaičiuoti ten kaip futbolo aikštelių kažkiek tai. Nu, kosmosas. Daug. Gerai. Su švediška silke labai tinka per kūčias kūčiavot. Ai, beje, turiu švediškos silkės. Ir jinai mano bankėje, dar aš jos neprasidariau, Tomas iš Švedijos stogdengys atvežė. Aš jau į vieną bankę esu ragavęs su dukra, yra toks video net YouTube įkeltas. Aš dar va irgi žiūriu tą bankę išsipūtusi. Ir jaučiu, kad jinai sprogs. Su ta pūdyta silke, tai išnešiau į garažą. Reikėtų ją jau, manau, suvalgyti iki kūčių. Ir ieškau draugų. Kažkaip įdomiau būtų, reikėtų taip valgyti tą šlykštų maistą. Gerai, o dabar einu, matau komentarai. Mindaugas Šaulys klausia, kas geriau dėti ant stogo ar skardinį stogą, ar molinės betoninės čerpės, tai yra kokybės ir kainos santykis. Kokybės ir kainos, jeigu mes žiūrėtume Mindaugai kokybės ir kainos santykį, tai tada turbūt skarda. Nes skarda yra pigiau. Teisingai įrengta, jinai tarnaus lygiai tiek pat, kiek tos betoninės čerpės. Tai taip atsakysiu. Bet yra kiti niuansai. Jeigu taip šnekant, aplamai kokybės ir nes čerpės bus brangesnės. Aišku, yra ir skardų brangių, kurios irgi gali kainuoti dar brangiau negu betoninės čerpės. Labai iš tikrųjų platus palyginamasis spektras. Aš sakyčiau, galbūt reikėtų žiūrėti namo projektą, kur kas labiau tiktų tam namui. Nes galbūt kokybiškai įrengti skardinį stogą, jeigu kalbėčiau dabar apie valcuojamą klasikinį stogą, ir kokybiškai įrengti tas betonines čerpes, turbūt, kad ten labai mažas būtų mažas skirtumas.
Galbūt skarda šiek tiek ir kainuotų ir pigiau. Bet reikėtų žiūrėti ir dar projektą. Galbūt žemas nuolydis, tai tada apie betoninės čerpes mes ten jokias čerpes negalim kalbėti, imame tik tai skardą. Kaip sakant, pagal situaciją. Pagal projektą ir pagal tai, kas yra gražu. Ir darbą kviečiu, va, matau 108 žmonės, kviečiu jūsų paspausti like prie šito video, jeigu jūs manot, kad jūsų draugams, nes jūs paspausit like, jūsų draugai pamatys, kad jūs paspaudėt like, galbūt jiems bus naudinga informacija, ką aš neku, galbūt jie užduos kažkokius klausimus apie stogus, apie bitkoinus, ne, apie bitkoinus nešnekėsiu, juokauju, apie stogus, statybas ten, ką žinau, apšiltinimą ir panašiai. Ką žinosiu, tą pasidalinsiu su jumis. Gerai. Per naujus šausim fejerverkus laivą. Juliau, blemba. Norėčiau, man, kai būnu kažkokioj šventėj, norisi padaryti tą laivą, bet galvoju, ką aš ten savo veidą tą kišiu, nesolidu. Jo, turbūt, kad aš duosiu jums pailsėti, kaip nors aš manau, kad dar kokias du kartų laivus padarysiu prieš iki tų švenčių, o paskui po naujų metų, kaip sakant, po naujų metų startuosim. Miroslavas, ką gero? Nu, geriam vandenį. Daiva, papasakok, kaip sekas. Daiva, turiu savo kanalą, kuriame pasakoju, kaip sekas. Įmečiau va nuorodą, augis 10 tūkstančių. O šiaip aš čia esu tam, kad atsakyčiau jūsų klausimus apie stogus, statybas ir stengsiuosi laikyti šito rakurso. Aišku, kartais pajokaujant, nes su jumis smagu. Iš tikrųjų, smagu. Ir būna ir tų trolių, irgi pablokuojam. Vytautai, nu negaliu. Ne, čia šitas negražus. Mano vaikai žiūri laivą. Sorry. Gerai, Valentinas. Nes daug žmonių sako, kad skardinis neduos miegot. Labai garsiai lietus daužo. Neteisybė. Nu taip, teisybė, Valentinai, jeigu stogas yra neapšildintas. Nu 35 centimetrai vatos klasikas ir tas barška labiausiai. Va, pas mane, 35 centimetrai vatos ir nieko ten nesigirdi, drąsiai galima gyventi. Taip, per didelę liūtį girdisi ošimas, bet tai nesudaro kažkokio papildomos problemos. Garaže, kur yra mažiau apšiltinta, išėjus net per mažą lietutį girdisi tas toksai, turbūt gal kokius 3 kartus didesnis tas garsas skardinio stogo. Bet apšiltinus, tai šiais laikais dabar jau deda 40-50 cm vatos ir galima ramiai po to gyventi. Laimonai, labas vakaras. Va, tai man tai gal pas jumis blogai apšiltinta, gal per mažai apšiltinta, aš nesuprantu. Labas, Algirdai. Nes tikrai, nu, neerzina. Taip girdėdavosi jisai, kai buvau neapšiltinęs. Dar pažiūriu, ar neatėjo jūsų žinučių, čia matau Ramūnas. Ar žiemą verta dengti stogą, ar geriau palaukti pavasario? Geras klausimas. Aš manau, kad... O, jau atėjo gautos žinutės. A, gerai, Deividai, priimsim. Tai dabar, ar verta žiemą dengti? Taip, verta. Manau, kad tikrai verta. Tai sausis vasaris, kada yra ne sezonas, galima geriau susiderėti su stogdengiais. Geriau susiderėti, tai yra geresnės kainos. Aš manau, kad bus geresnės kainos. Medžiagų irgi su pardavėjais. Pardavėjai tuo metu, va, ką mes čia rūkom, kaip sakant, sausį vasarį. Tai ten dar sausį būna iš inercijos, iš gruodžio mėnesio, o taip tai galima tikrai išlošti iš šito viso reikalo. O atsargiai dengiant, gal jie tai užtrunka ilgiau, tikrai įmanoma ir aš tai daryčiau. Vasaris, kovas, gal vasaris būna labai šaltas pas mumis, tai tada jis sudėtingesnis. Bet stogdengių reikia pradėti ieškoti jau nuo sausio. Nėra už ką, Valentinai. Toliau, Vytautas, investavai bitkoinus? Ne, neinvestavau. Palauksiu, kol visas tas burbulas sprogs, bus daug ištaškytų piniginių. Ir tada, kai visi sakys, kad čia buvo visiška nesąmonė, tada aš investuosiu. Aš pražiopsojau.
gerą įėjimo laiką. Tai, kol reklama per visus faktorius, tai galima pažiūrėti laivą. Malonu, Marijau, malonu, kad jūs bent jau įkišat mane, kaip sakant, ne, neįkišat, nu, žiūrit mane ir per tas reklamas. Gerai. Ovis klausia, sveikas, kiek dabar reikia apšildinti stogą pagal rekomendaciją? Minimum 35 cm. Dabar aš matau projektuose jau paišo 50 cm. Man atrodo, tas žodis rekomendacijos galbūt nėra tinkamas, bet nuo 35 cm aš, jeigu būtų galimybė, būčiau dėjęs ir daugiau. Ir 40 cm vatos. Tikrai verta. Ne mažiau 35 cm. Taip atsakysiu. Nu aišku, aš gyvenau po 15 metų palėpėje po šiferiniu stogu ten, kur buvo 15 cm vatos. Ir mes ten per vasaros karščius, tai ten aš mirdavau. Nuo to karščio. Tai galima gyventi ir kai mažiau. Jo, 3-5. Ruslanai, sveikas. Taip, tai gal 3. ar 3. savaitė, ką manai apie nendrinį stogą? Evaldai, nu, klausėte, aš atsakau, gal pražiopsojot mane. Nu, visą laiką per visus laivus sakau, kad nendrinis stogas yra labai gerai. Ką aš manau? Tikrai atsakau. Atsimenu jūsų klausimus. Ir čia parašėt. Aha, tai žodžiu, tai yra labai gražu, labai brangus, solidus stogas, aš manau, kuris netinka pagal savo išvaizdą, netinka miesto, nebent ten, kad būtų kažkoks specialus kvartalas. O toliau tai yra labai geri prabangus stogai. Aš čia parašė kažką tai. Aš tikrai, jeigu turėčiau, kaip sakant, pinigų neskaičiuočiau, gyvenčiau prie kokio ežero, turėčiau sodybą, tai užsidengčiau tuo nendriniu stogu, atvažiuočiau, šiltas, jaukus, gražus vaizdas. Tai yra prabangos prekė. Bet daugiau techninių dalykų aš negaliu pasakyti, nesu nei jų pardavęs, nei dengęs, tiesiog va, iš specialistų, ką esu girdėjęs, žiūrėjęs internetu. Toks būtų mano atsakymas, valdai. Gerai, dar aš pasinaudosiu progą irgi. Kokią progą pasinaudosiu? Komentarų kol kas nėra, kai klausimų. Tai papasakosiu biškį apie šią savaitę. Ir gaunu dar pastabų, kad aš nelietuviškai, nu, neraiškiai, ne kaip, kaip čia pasakius, daug visokių svetimybinių žodžių naudoju. Biškį. Gerai, truputį papasakosiu. Mindaugas. Gerai, atsakysiu Mindaugui. Jei vėl tektų savo dengti stogą, pasirinktum vieno šlaito ar grybo formos ir jų pliusai ir minusai. Vienareikšmiškai būčiau jeigu dabar man reiktų dengti stogą, aš pasirinkčiau dvi šlaitį. Nu, pas mane per platus tas namas gaunasi tos visus kraštus, tai vienas šlaitas būtų per ilgas. Ten aš nedaryčiau, kad šlaitas, daryčiau dvi šlaitį, pavyzdžiui, toks. Arba toks, bet kad tie šlaitai nebūtų labai ilgi. Dėl to galima ir vienšlaitį padaryti, bet ta ilga skarda labai juda. Šiaip skarda labai juda ir aš dar paruošęs esu video, nufilmavom, kaip trapecija yra, 9 metrų trapecija, bet aš nukrypau. Gerai, tai dabar pas mane yra grybos formos ir namas 205 kvadratų, o stogas turbūt skardos turbūt kokie gal 500 kvadratų, grybas ten su Z forma. Nu, nesąmonė, ką man tokio stogo reikėjo? Nu, gražus jisai. Tikrai gražus, viskas su juo tvarkoji, bet sukišau tą stogą krūvą pinigų, nors pats esu stoglingis. Neatsimenu, kiek ten tu buvo, čia buvo prieš krizę, dar mes tada taip neskaičiavome. Ir konstrukcijos, viskas, aš tikrai tai dabar neinvestuočiau, nes kiek tą stogą pripranti paskui jo nematai. Tai toks būtų mano atsakymas. Ir dabar kalbant apie šlaitų ilgius, irgi daryčiau, kad jie būtų ne ilgesni, ne kokie 8 metrai, stengčiausi taip išdaryti, nes metalo judėjimas, jisai rimtas reikalas ir reikia labai tai atsižvelgti ir labai gerai išspręsti, ypač ant stogų. Nes mes padarėm video, kai radom tokį rezultatą, žmogus susidėjo ten 9 metrų trapecinį stogą, skardinį ir susipirko viską, susimontavo parapetai iš trijų kraštų ir pradėjo bėgti jam stogas po 1 metų. Yra nufilmuota, dar įkelsiu kokią kitą savaitę šitą video.
Žodžiu, nufilmavome rastą rezultatą. Kai skarda judėjo, trapecija prieglauda buvo prisukta prie skardos ir blogai buvo padaryta prieglauda. Tik tai priklijuota prie putplasčio ir ten silikonas. Ir viskas. Nebuvo tokio to grevelio, kad įsikištų į sieną. Ir ta skarda atitraukė. Taip, judėdama ta skarda atitraukė tą prieglaudą, nes 9 metrų jinai ten juda normaliai. Man atrodo, kad bijau nusišnekėti. A metras, milimetras. Kažkas tokio. Va šito dalyko dabar tiksliai nežinau. Ir ta skarda atitraukė tą prieglaudą ir per tą plyšį teka vanduo. Ir va tokios netikėtos tokios problemas buvo pas tą žmogų. Tai va, apie tai, apie skardos judėjimą rimtas dalykas ir ilgų šlaitų stengčiausi nedaryti. Gytis, klausim. Jų pliusai ir minusai. Tai va, pliusai, grybo formos stogo pliusas tai, kad jis yra gražus. Tikrai jis gražus ir bus gražesnis negu dvišlaitis ar vienšlaitis stogas. Tik tai tokį aš matau pliusą. Daugiau nematau. Gytis klausia, kiek kainuoja stogas ir nuo ko stogoji? Ai, čia jumoras. Iš pradžių bandžiau rimtai paklausti. Kažką šnekėti. Gerai, stogas valanda 100 eurų. Man atrodo, pagal rizikas tiek turėtų būti. Gerai. Dabar einam toliau. Giedrius, kodėl plieniniai vamžiai, kurie naudojami kaip kaminai? Kaip kaminai būna apskardinti ir apšiltinti ne per visą ilgį, o palieka 20 cm nuo viršaus pliką vamzdį. Kodėl plieniniai vamzdžiai, kurie naudojami kaip kaminai, būna apskardinti ir apšiltinti ne per visą ilgį, o palieka 20 cm nuo viršaus pliką vamzdį? Nesupratau, Giedriau, jūs klausimą. Jūs čia klausot apie kaminus? Į kaminą... Kokie plieniniai vamžiai apšiltinti, kurie naudojami kaip kaminai? O paliekame, ar čia jūs kalbat apie, ne, aš čia nes, ventiliacinius kaminėlius? Nesupratau, patikslinkit jūs man klausimą. Nu, tipo kaminas. Bet juk kamina plieninio vamžio ten nekiša, ten nerudėjančio plieno įdeklus deda. Kodėl jie, kažko aš nesuvedu. Gavau žinutę. Gerai. Taip. Julius iš karto rašo. Taip, sveika, žiūrėk, noriu pasidomėti šitam namui, noriu iškelti antrą aukštą ir dėti vieno šlaito stovą, daryti aukštą medinį karkasą ar kelt. Čia turbūt įdėtas man bus... Projektas? Ne, nėra projekto. Nu, tada buvo klausimas toks. Noriu iš namų iškelti antrą aukštą ir dėti vieno šlaito stogą. Kaip patartume daryti? Antrą aukštą medinį karkasą ar kelti blokais? Supratau. Namo projektą. Čia labai platus klausimas. Klausimas toks. Antrą aukštą ant namo kelti iš blokelių ar... Iš karkaso. Negaliu atsakyti, Juliau, šitą klausimą dėl to, kad tai priklauso nuo, nu, reikės pažiūrėti projektą. Bet čia rimtas dalykas, visus tokie dalykai konstrukciniai aš nedarysiu atsakinėti, tai turėtų atsakinėti ar architektas. Nes tai yra rimtas dalykas, sienos, ant kurių bus statomas antras aukštas. Ir abu variantai ir mūrinis, ir karkasinis turi savų pliusų. Pagal namo nuotrauką matau, kad geriau karkasinį. Tikrai jau tada karkasinis, lengvesnis konstrukcijos. Čia senas namas. Tai mano būtų jums atsakymas karkasinis variantas. Apie karkasinius namus. Nu, žinokit, aš įdedu video. Ten būna stogdengių šiaip žmonių, nu kaip šiaip, ne, stogdengių vykdytojų nuomonės apie karkasinius namus. Būna ir apie mūrinius namus, bet kai žmonės pasako apie karkasinius namus, tai tarsi taip kad žmonės labai jautriai asmeniškai priima tai, kas pasakoma per karkasinius namus. Aš sakau, tai panašu kaip, atsiprašau išsireiškimą, kaip veganams pasakyti apie mėsą. Iš karto užsipuolama, kaip mes čia klaidinam žmonės ir panašiai. Tai tik tai yra subjektyvi nuomonė
su kuria galima sutikti, nesutikti, bet iš tikrųjų, ką aš taip tarp mūsų šnekant pastebėjau, kad kai įdedamas toksai va, kontroversiškas video apie karkasinius namus, jisai mano puslapį surenka daugiausia laikų. Ta prasme, žmonės piktai komentuoja, ką mes čia nusišnekam, tada ateina jų draugai, pamato, kad kas čia vyksta tame puslapį, paskrolina ir palaikina puslapį. Aš iš to, sorry, to aš tyčia nedarau, bet... Bet gerai, bet gaunasi gerai. O aš asmeniškai apie karkasinius namus nei blogo, nei gero negaliu pasakyti. Manau, kad visi namai ir mūriniai ir karkasiniai turi savo pliusų ir minusų. Ir sakyt, kad vienas variantas yra blogai, yra būtų neteisinga. Tai man labiausiai patinka skyriniai namai. Čia dabar jūsų daug dabar yra, aš kviečiu naujai atėjusius, ai, naujiems atėjusiems žmonėms prisistatysiu Eugenijus Mačiukas, atsakinėjau klausimus apie stogus ir jeigu jūs manot, kad jums gali būti įdomus šitas laivas, arba jūsų draugams gali būti įdomus, paspauskite like, man tai yra labai svarbu. Ir jeigu aš jūsų nepamatysiu komentaro, klausimo, tai rašykite asmeninę žinutę į stogo dangą puslapį, čia turbūt, jo, viršui. Rašykite ir aš pamatysiu ir tada jums atsakysiu, taigi labai nuo širdžiai prašau paspauskite like arba širdutė dėkit, širdutės tai man iš viso, nu tikra dovana jums, jūs ir, pik, nu, ir piktyviai dukai, kažkokia reakcija, vis tiek. Taip, taip, dar klausimų čia pasipylė. Varyti, matau jūsų žinutę, atsakysiu aš jums asmeniškai, čia ne, vis tiek nesusiję. Nu, kaip susiję, bet ei, bent asmeniškai pašneikėsim. Gerai. Labas, Rolandai. Va, širdutės. Širdutės tai man labai patinka. Labai šaltlita, per kiek laiko už... Julius įvykdo užsakymą nuo matavimo iki pristatymo. 108 kvadrato čerpinis profilis, pural. O ilgiausiai 2 savaitės, Juliau. 2 savaitės. Žinai, ką Gintara, Julius klausė, kodėl Gintaras Paura klausė, kodėl jis negali komentuoti. Todėl, kad Gintarą Paurą aš užblokavau. Todėl, kad jo komentarai vedami link to, kad mane prigauti. Ir tai yra kitos firmos. Aš užblokavęs esu, žinokit, labai daug konkurentų firmų, vadybininkų, direktorių. Darbuotojų, jie neturi ką veikti, ateina va čia pas mane pakomentuoti, pabandyti mane prigauti. Ant žodžio, kažkaip taip, tokį kažką dasakyti, nu jie taip kultūringai bando įkasti. Tai aš pataupau savo nervus ir užsiblokuoju, ai, tegul jie daro savo laivus ir pas save galės, kaip sakant, bendrauti ir skelbti apie stogus. Apie nieką nenoriu blogai išnekėti, visi dirbam savo darbus ir taip jau gaunasi. Evaldai, liktai ryšys yra. Matau jūsų... Evaldai, nu, aš atsakiau jau apie nendrinius stogus, kad jie yra labai gerai. Kad jie yra labai gerai. Palaukit, aš pabandysiu vėl iš naujo. Žodžiu, taip, Evaldai, pasakysiu... 4., 5. kartą nendriniai stogai yra gerai, jie yra labai gražus, solidžiai atrodo, jie netinka stogui, nusišneku, ne stogui. Va, Gintaras, man čia rašo asmeninė žinutė. Labai sinori pakomentuoti. Gerai. Jie netinka, aš manau, nendriniai stogai netinka miesto regionui. Tik tai toks yra niuansas. Jie yra brangus, kaip jie dengiasi ir kiek kainuoja, aš nežinau, aš to neprekiauju tokiais stogais. Man jie gražus, jeigu aš turėčiau sodybą prie ežero, aš dėčiau ir turėčiau pinigų, kurių nes didžiulę pinigų sumą, nes jie tikrai kainuos brangiau negu paprasti stogai, tai tada ir dėčiausi nendrinį stogą. Toks mano būtų jums atsakymas. Labas, Virginija. Žinutės. Gautos žinutės. Gerai, nevaldui atsakiau. Einam toliau. Vladas klausia, kokio storio vadinama sumuštini planuot sutapdintam stogui Lietuvos klimatui? Ačiū, pagarba. 50 centimetrų. Kadangi jūs jau projektuojatės, tai 50 cm.
Tai va toks mano būtų atsakymas. Ramūnas, o Ramūnas yra labai geras skardininkas ir aukšto pilotažo. Jisai ten kur iš skardos daro meno kūrinius ir labai profesionalus skardininkas. Ir dirba su brangiomis stogo dangomis, tai tokiais kaip varis, raicinkas. Ir jisai man parašė komentarą, labai rimtą komentarą. Žiemą dengti stogus skardinė danga nepatartina dėl šilumos režimo. Taip, jisai yra teisus. Teko vargti su raicinku, jau prie minus 5 jisai mums lūžinėdavo. Iš tikrųjų, tai mes pagalvojom, žmogus sumoka vos ne 20 eurų už kvadratą, už stogo dangą, už skardą, ir negali dengti jos prie minus 5 laipsnių, argi ne bidnekas. Tai va, o šiaip tai Ramūnai sutinku su tokiais prabangiom dangom, taip, dėl vario aš nežinau, o dėl ranilą prisukt, kaip sakant, čerpinį profilį? Kodėl ne? Aš manau, kad esam sukę ir tų stogų ir prie ten minus 10, kiek ten žmogiškai, nu, normaliai galima dirbti ant to stogo. Aš manau, kad čia nieko baisaus. Bet iš esmės sutinku. Tomas, pačiam stogo nerauna nuo tokios reklamos. Nežinau, čia ar kaip jumorą priklauso, palaikysim kaip jumorą. Ružavė ar žydri? Tik ne žydri. Vėjai, tik tai ne žydri. Gerai, Mantas. Sveikas, Mantai. Einam toliau. Ką manote apie poliuretano putom atvirų porų šiltinimo 25 cm pakanka, ar geriau vatą šiltinti ir storesnį? Daryti stogo dangą čerpinė skarda. Dėkui. Jeigu jums... Aš rinkčiausi. Jeigu neskaičiuočiau pinigų, aš rinkčiausi poliuretano putas. Ilguoju periodu jos yra geriau. Su jomis geriau susisprendžiamas sandarumu, sakykime, tie plyšiai, kur, pavyzdžiui, stogas yra sudėtingas, kur prikišti vatą, pavyzdžiui, sudėtingiau. Su putom geriau. Ir 25 cm poliuretano tai yra labai daug. Tai yra tikrai labai šiltas stogas ir man atrodo, pataisykite, jeigu aš klystu, ane atstos 50 cm vatos, o gal dar daugiau. Tai yra labai šiltas stogas ir sudėtingai į stogą sudėti daugiau negu ten 40 cm vatos, nes tiesiog konstrukcija labai sudėtinga tai visą sukurti. Taigi aš rinkčiausi poliuretaną. Gali būti, kad imant kubo kvadrato kainą, vata bus pigiau negu poliuretanas. Bet ilguoju periodu aš va, kai savo dengiausi, tai buvo mintis, ar ten 15 cm ar 10 cm poliuretano purkšti perdanga, ar dėtis vatą. Pasirinkau vatą, nes man jinai gavosi dvigubai pigiau. Bet tai buvo prieš metus. Aš manau, kad jau turėtų susilyginti, supanašėti tos kainos, nu, gal ne visiškai, bet labai tapt arti vienas kito. Kristina, kaip sekas jums su stogais? Gerai sekas, ačiū. A, tai ružavas geriau. Gerai, einam toliau. Dominikas, sveikas. Kristina klausia, iš kur tu viską žinai apie tos stogus? Kristina, žinokit, nežinau aš dar daug ko. Va, gyveni ir mokaisi. Aš dalinuosi patirtimi tiesiog tai, ką pamačiau per tą laiką ir aš praktiškai kiekvieną mėnesį vis atrandu darydamas video įrašus šitam stogo dangui puslapį. O, tiesa, pamiršau pareklamuot. Jo, bet grįšiu prie jūsų klausimo. Kviečiu palaikinti stogo dangą puslapį, iš kurio aš darau šitą laivą, nes aš čia įdedu po 3-4 video apie stogus ir statybas, apie karkasinius namus, kas žmonės labai jautriai priima tos video. Apie karkasinius namus jau bus mažai, daugiau neturiu. Apie apšiltinimą, žodžiu, esu paruošęs medžiagos praktiškai iki pavasario ir čia šitam puslapį skelbsiu trumpus video. Po vieną video 3-4 kartus į savaitę. Per šventės turbūt neskelbsiu aš tų video, bet po naujų metų vėl startuosime. Taigi, jeigu jūs manote, kad jums tai įdomus tokios statybos ir visi panašus dalykai,
Kviečiu paspausti like prie šito puslapio, iš kurio aš transliuoju. O jeigu dar čia žiūri stogdengiai, tai kviečiu prisijungti į grupę, uždarą grupę stogdengiai. Jinai vedasi grupę Facebook'o paieškas stogdengiai, ten rasite. Reikės atsiųsti savo objekto nuotrauką, kokio atlikto, ir tada galėsite prisijungti. Ir iš kur tu žinai va viską apie stogus? Pavyzdžiui, pasidalinsiu. Mes šią savaitę filmavome stogą. Žmogui bėga. Ten šią vasarą uždengtas stogas, trapecinis, vieno šlaito, iš trijų pusių parapetai. Atradom, per kur bėga. Įsivaizduojat, per stačias parapetų siūles, kai parapetas suvalsuojamas, yra plyšiukai, įtraukiamas vanduo, išbėga už prieglaudos, ten už prieglaudos užbėga už plėvelės ir taip renkasi po biškį, po biškį. Viena buvo problema. Ką mes dar nustebom? Atsukę skardą trapecinę, atlenkėm mes ją, iš kitos pusės jinai visa šlape. Skarda. Ką noriu pasakyti, kondensat laukia tiek daug drėgmės, tiek toks didžiulis gaunasi, net nereikia to didžiulio temperatūrinio skirtumo, nes stogas jau apšiltintas, ant tos skardos pilna visa šlapia. Ir tai nufilmavom video ir tai paskelbsiu, nežinau, gal neateinančią, bet dar kitą savaitę. Žodžiu, mes tai nufilmavom ir aš pats buvau nustebęs, kad taip gali būti tokia šlapia skarda tokiu oru, kai čia buvo plus 5 laipsniai. Nu, nėra tos tokios temperatūrų, nu, neturėtų būti tas kondensatas, o jisai yra. Tai va, aš tiesiog kasdien, dirbdamas šitą savo darbą, kuris man patinka, atrandu vis kažką naujo ir aš, darydamas netgi laivus, sužinau irgi labai daug iš jūsų. Nes ne viską aš žinau. Būna tikrai, jūs mane gerai pamokinat, gerai pastatot į vietą, žodžiu, viskas būna gerai. Tai va, toks būtų mano atsakymas. Gerai, komentarai, klausimai. Kristina, ar yra kažkokių sniego nuvalymo nuo stogo įrankių? Kažkokios sniego gaudyklės ar panašiai. Yra sniego taip. Sniego nuvalymo nuo stogo įrankių nėra. Šluota. Šluota ir kastuvas. Bet čia reikėtų žinot, koks stogas. Jeigu prilydomas, ten jis užlipt, nusikas su stogo, ok. Bet jeigu skardinis, tai su to kastuvu subraukysit. Ir tai nuslysit. O toliau, jeigu kalbant apie sniego užtvaros, yra specialios sniego užtvaros, jos būna iš skardos išlankstome, jos būna skirtos tam, kad sulaikyti sniegą, kad jisai nekristų ant galvos, nenučiuoštų, o laikytųsi ant stogo ir po biškį ten tirpdamas nubėgtų į lataką. Tai taip, būna sniego užtvaros, gali būti jos išlankstytos iš skardos, ten gal kokie apie 5 eurus metras kainuoja, gali būti gražios, tokios vamzdukinės, jos eina apie 30 eurų metras ir jos, tos vamzdelinės sniego užtvaros, nu dar jos būna smulkina tą pričiuožusi sniegą ir taip po biškį krenta į tą lataką irgi gražiai viskas įsisprendžia. Reikia žiūrėti, koks jis žiūrint stogas. Kokia stogo danga? Siūlau padaryti stogo dangą ir rusų kalba. Gera mintis. Gera mintis. Rusiškai šneku. Galėtume laivą padaryti rusų kalbą. Ir paduoti Rusiją. Jo. Bet šiaip mintis gera. Šiaip padaręs angliškai, bet galima būti ir rusiškai. Žiemą bus laiko apie tai pagalvoti. Arvidas, sveikas, kokia kaina maždaug išeitų naujos statybos namui? O čia matau rimtas klausimas, to prieisiu. Dar pasižiūriu, ar žinau, čia atėjo. Neatėjo. Gerai. Gerai, mosim Arvido klausimą. Sveikas, kokia kaina maždaug išeitų naujos statybos namui? 160 kvadratų, blokelinis namas, vieno aukšto, du šlaitų stogų, iškelti stogų. Oi, čia daug. Čia rimtas klausimas. Blokelinis namas vieno aukšto, du šlaitų stogų, iškelti stogos, čerpės, pavidalos, skardinis. Čia skaičiuojant su mediena ir čerpės, skardinis, pavidalo, kiek gali kainuoti? Ačiū už atsakymą. Jūs klausite, kiek kainuotų naujos statybos namui pastatyti įrengti stogą. O aš širdutės, kai važiuojate, visai fainai. Nelabai palaukit su...
Čia turbūt jūs klausėte, kiek kainuotų 160 kvadratų stogas padaryti naujos statybos namui, tai reiškia naują stogą padaryti. Tai skaičiuokite 18 eurų nuo 18. Čia kaip susitarsit, koks į laikotarpis, kokie meistrai, daug, daug niuansų. Grubiai kvadratai darbams nuo 18 eurų kvadratas, gal ir už 15, ir už 12 rasit, sakykime, ne, imkim tokį, nu 15 eurų kvadratas, naujo stogo įrengimas. Ir dar tiek pat reikėtų paskirti medžiagoms, stogo dangai, latakams, plėvelėms ir varžtams, ten ir tokiems visiems priedams. Taigi, turime 15 eurų darbas, 15 eurų medžiagos ir dar medieną. Medienai, nu kokius du, kiek ten tu reikėtų kubų? Nedrįstu medienos. Su mediena nepasakysiu. Su mediena nedirbu, tai aš nenoriu nusišnekėti. Manau, aš paskirčiau medienai kokius 2-3 tūkstančius eurų. Toks, Arvidai, mano būtų atsakymas. Grubiai, nuo 30 eurų kvadratas. Jonas. Dėl skardimo, kai klausiu, kodėl yra paliktas plikas vamzdžio galas. Jūs šnekat apie kaminą? Jonai, nu su mielu noru atsakyčiau jūsų klausimą, bet aš nesuprantu. Kur jisai tas vamzdžio galas paliktas? Iš kamino iškištas? Tai... Jeigu klausote apie kamino ir kamino įdėklus, aš susilaikysiu nuo atsakymo, čia yra per rimta tema, aš apie kaminų visą šitą struktūrą nenusimanau. Aš tik tokiai žiūrėjau, būnu tos šidelio seminaruose, tai ten pasižiūriu, man baisu pasidaro, kiek rūšių tų kaminų, kiek visokių medienos, kiek pečių rūšių. Žodžiu, tai yra man žiauriai sudėtinga ir paskui parodo, kaip jie nuo tų kaminų tie namai dega, tai aš geriau... Atilėsiu, nes aš nesu pakankamai specialistas atsakyti apie kaminus. Laisvėtas. 2,5 karto pigiau, pigiau su vata. Bet nepamirškit. Ai, Laisvėtas šneka apie poliuretano putas ir vatą. Vatos apšiltinimą. Mes turbūt apie tai šnekam. Su vata, bet nepamirškit, yra pučiama eko vata. Tai jos šiluminė varža prilygsta poliuretanui ir tas poliuretanas... Nepatikrintas dalykas. Taip, sutinku, ne visi poliuretanai tinka stogo dangoms. Yra patys pigiausi poliuretanai, reikia būti atsargiems, prašyti iš tų pardavėjų sertifikatų, nes esu girdėjęs, kad poliuretanas, pavyzdžiui, purškiamas ant bačkų. Jisai naudojamas purškia ant stogų. Ir tada... Prasideda visokios problemos. Stogos konstrukcija sujuda, poliuretanas įskyla, atsiranda plyšiukai ir ne viskas, kas yra poliuretanas, turėkite omeny, kad yra iš karto tada yra problemos įsprendimas. Tai čia irgi labai svarbus pastebėjimas. Nes ne visi tinka ant stogų. Gerai, Rolandas. Kokias dėti sniego gaudiklės ant šiferinės stogo dangos? Arba iš skardos išlankstytas. Čia kaip pageidausit. Arba vamzdukinės, visos yra, galima ir tas, ir tas sumontuoti. Arba vamzdukinės, arba išskardos. Vamzdukinės bus tvirčiau. Aš savo dėčiausi vamzdukinės ir aš ant savo stogo susidėjau vamzdukinės, nes vamzdukinės bus, jos bus kainuos ten apie 30 eurų ir turbūt metras, plius minus, bet jos turės specialius laikiklius, prisitvirtins prie grybėstų. O iš skardos išlankstytas, nu, tokios vienadienės, nes bus ilgų varžtų prisukta į medį, o šiferio aukštis 4 cm, gaunasi petis, gali išlūžti ir netaip ilgamžiškai. Tai va toks būtų atsakymas Rolandui. O lengva nuimti stogą. Nu, profesionalams tikrai nesunku nuimti tą stogą. Tikrai. Svajūnas, kokios kainos vaikšto apšildyti stogą su vata ir išklijuoti midą? Šito aš nežinau. Svajūnai, stogdengiai, kurie žiūrite, galite asmeninę žinutę atrašyti arba parašyti šitą komentaruose, kokios dabar yra tos kainos. Nes su plokščiais stogais aš nedirbu ir nežinau tų kainų iš tikrųjų. Augustė, stogas važiuoja. Jau sekmadienis važiuoja stogas. Būna man penktadienį važiuoja stogas. O sekmadienį tai pailsėjęs, va, ateinu pas jumis. Nežinau, žinokit. Jeigu sekmadienį važiuoja stogas, tai jau tada negerai.
Marius ir žmogui bankrotas būtų. Jo, čia jau pamečiau temą, apie ką mes šnekėjom, arba aš ne visus komentarus matau. Prie ruso geriau buvo. Gerai, teisė. Nu ką, nepriimsi, neatimsi. Gerai, jūsų 222, aš dar paprašysiu paspausti like prie šito video ir jeigu jums įdomus statybos stogai, tai kviečiu palaikinti šitą puslapį, iš kurio aš transliuoju šitą laivą. Palaikinti puslapį, iš kurio transliuoju šitą laivą. Čia dedu po video į dieną, darbo dieną, tai savaitę dedu 3-4 trumpus video, kad jūsų neblaškyti, kad jūs Facebook'e, kad nebūtų tai kaip spamas, tiesiog, kad tokios įdomios, trumpios informacijos. Ir viskas. Lukas parašė asmeninę žinutę. A, nu čia kita tema. Gerai. Taip, širdutės. Jo, širdučių tai labai ma... Būna pasilgstu tos meilės. Šilumos. Nusišnekėjau. Gerai. Ar Astar leidžia naudotis skardinius sniego gaudyklės, ar nereikalingas ženklinimas? Ramūnai, jūs kaip profesionalas uždavėt man tokį profesionalų klausimą. Pagalvokim logiškai. STR leidžia naudoti skardinius sniego gaudytuvus, ar nereikalingas CE ženklinimas? Aš negirdėjau, nežinau, bet pabandykim prie to prieiti iš kitos pusės. Krūvos, šimtai stogų yra uždengti ramūnai su skardinėmis sniego užtvaromis. Ir kai ateina žmonės pridavinėti stogą, nu, namą, pasistatę namą, dar nesu girdėjęs, kad ateitų ir pasgrįžtų klientas ir sakytų, žinai, Eugenijau, jūsų, va šita va dėl jūsų sniego užtvaros išlankstytos iš skardos, va dabar va aš negaliu priduoti namą. Tai aš manau, kad čia ne problema. Kažkas labai pyksta. Jonas. Šiuo atveju čia yra gartraukis fermai. O. Jonai, aš dar fermai. Tai jeigu gartraukis. Kas yra svarbu apie gartraukius ir kitus kaminus, sakykime, ventiliacinius kaminus, Jonai, svarbu, kad jie būtų apšiltinti kol ir kad nes ant jų nesidarytų kondensatas. Nu, tarkim, va, pas mane yra ortakiai ištraukti iš pirmo aukšto namas, vieno aukšto namas yra ortakiai eina į stogą ir tie ortakiai būna pas mane kondensuojasi. Dėl to aš juos papildomai apšildinau. Nes tai va, tas yra svarbu. O toliau, kai jis išlenda į lauką, tai jau gali būti ir neapšiltintas. Svarbiausia, kad jis būtų apšiltintas patalpose, kad nesikondensuotų. Nes, sakykime, eina šiltas iš kambario šiltas oras, palėpėje šalta, gaunasi kondensatas ir todėl to jis ir ant jo kondensuojasi laša ir bėga vanduo. Taigi, tai svarbu, kad tie ortakiai daitų apšildinti iki stogo dangos, o toliau ir dar virš jos šiek tiek kaminėliai būtų apšildinti, o paskui jau kaip bus, tai bus jau. Gerai. Andrius. Sveiki. Kodėl dauguma naujų namų statoma žiedai pilami ir jie lieka viduje ir gaunasi šalčio tiltas? Čia kalbama apie vieną aukštą. O, nelabai supratau. Šalčio tiltai. Čia reikėtų pamatyti vizualizaciją. Šiaip dabar nauji namai kaip tik daromi, taip jau nupaišo architektai, kad nebūtų tų šalčio tiltų. Gal kažką su chaltūrina stogdengiai? Statoma žiedai pilami ir jie lieka viduje. Nu, aš taip, toksai čia aišku, turbūt Andriau, jūsų retorinis klausimas, tai aš taip negaliu konkrečiai į jį atsakyti. Va, negaliu, sorry. Čia matau apie odą klausimą, aš jau geriau patylėsiu. Čia žiaurus. Kazimieras, labai viską įdomiai pateikėt, labai įdomu klausytis. Gerbiu, ačiū už gerą komentarą, Kazimierai. Davidas. Sveikas, kokia kaina stogo skardinimo už bėginį metrą? Ui, nuo 5 € aš girdžiu tokios kainos, bet čia irgi daug, daug nežinomųjų, ar tai parapetus, pavyzdžiui, ten prašo nuo 15 € už metrą su stačiom siūlėm, tai čia visokių niuansų. Grubiai ten vėjalintės kraigas, kampas po lataku, po lietskardė, tai ten eina nuo 5 €, paskui prasideda stalažai, užlipimas, ar ten kaina kils dėl to, ar daug, daug visokių.
Viktoras klausia, koks geriausias stogo kampas laipsniais? Geras klausimas, 30 laipsnių. Manau, kad tai tas nuolydis, kuris yra tinkamas mūsų klimatui, nes jisai nuo jo sniegas nučiuoš, ant jo nesilaikys. Jisai gražus, jisai dar nėra brangus, ta prasme, nes kuo stogas statesnis, jo daugiau kvadratų ir daugiau pinigų, nes daugiau stogo dangos susinaudosim. Tai va, tai aš manau, kad 30 laipsnių yra toksai pats optimaliausias kampas. Andrius. Jo, Andriu, meskit foto, labai, labai būtų įdomu pamatyti. Jeigu jūs leisite, aš dar pasidalinsiu. Puslapyje stogo dangos šitam. Taip, ar galima išvedus ventiliaciją palikti palėpę į vamzdį? Ne, negalima. Jokiais būdais, nes ten ventiliacija paduosit šilto oro, jisai kondensuosis ant plėvelės, ant skardos, jeigu palėpti palėpė, ir dar jeigu ta šalta palėpė, kvapai, gali įvykti nenumatytų situacijų, dar su tuo neteko iš tikrųjų susidurti, bet logiškai mes duodam tą šiltą garą į tą stogą, ten tikrai negerų dalykų, varvekliai gali kabėti. Kas atsako, kai skardinės sniego gaudyklės nurauna sniegas ant žmogaus ir ar ant mašinos? Geras, baisus, liūdnas klausimas, Ramūnum. Kas atsako, įsivaizduokit taip, aš parduodu skardinę gaudyklę, sniego užtvarą, tada ją sumontuoja žmogui stogdengiai ir vyksta, nu, tokia stichinė nelaimė, prikrenta tiek daug sniego, kad ta sniego užtvara nuplėšia ir nukrenta ant žmogaus ir jį sužaloja. Kas dėl to būtų kaltas? Niekad tokio dalyko turbūt reikėtų nesiverčia liežuvis, tipo montuotojas, bet yra irgi, žinot, geras klausimas. Čia reikėtų gerai pamastyti. Kas kaltas? Aš bandyčiau taip išsisukti, nu, manęs paprašė, aš pardaviau. O toliau kas sumontavo? O sumontavo tas, sakytų, labai daug prisnigo ir nuplėšė. Kaip čia iš tokius dalykus išspręsti? Nedaug dieve tokios nelaimės. Nežinau, čia teisininko reikėtų klausti. Gerai, Vaida rašo. Zigmas, padar užbėgsiu, Zigmo labai trumpas klausimas, koks minimalus tinko sluoksnis, nepykit, apie tinkavimą neatsakysiu, nenusimanau. Taip, labas vakaras, norėjau paklausti, ar garso izoliacija priklauso nuo stogo dangos kotedže? Jei taip, kaip turėtų būti padarytas stogas, kad per lubas neįtų garsas? Tikiuosi aiškiau parašiau, dėkui. Vaida, šitariu pas jums yra skardinis stogas ir jis jums barška per lietų. Turbūt čia pagrindinė problema. Ir jūsų klausimas, toksai, norėjau paklausti, ar garso izoliacija priklauso nuo stogo dangos kotedžiai? Taip, iš kito klausimo, jūs iš kito klausimo, aš bandau suvesti tą visą problemą, nes taip užklaustas, niekas taip negalvoja, kad nuo garso negalvoja apie, net nemoko atsakyti taip, jūs gudriai užklausite. Žodžiu, tai problema turbūt tai, kad jums girdisim stogo barškėjimas ir jūs įtariat, ai, kaimynus mes girdim, kas kažneka. Tai žinokit, čia nesusiję su stogo danga. Ne, čia yra konstrukciniai dalykai, jie turbūt padaryti sienos, čia bus sienos kaltos, tai nebus susiję su stogu. Apie sienų konstrukcijas susilaikysiu, neatsakinėsiu. Bet dėja apie kotedžus, kurie statome masiškai, esu girdėjęs ir matęs negražių dalykų ir ten būna padaromos kultūros, po to žmonės gyvena kartu su savo kaimynais. Deja, reikėtų pasimti
Žinot kaip, Vaida, aš jums rekomenduočiau pasiimti statybos inspekcijai, inspektorių inspekciją ir įvertinti, ar sienos yra padarytos pagal projektą ir pagal statybos reikalavimus. Ir tada išsiaiškinti, ar jos, jeigu jos yra padarytos neteisingai, jūs tada galite pardavėją, statytoją patraukti atsakomybėn ir išsiaiškinti su juo. Manau, kad jums viskas išsispręs. Bent jau kompensuos. Koks minimalus tinko sluoksnis, aišku. Taip, sakai tu. Taip, Jonas toliau klausia apie gartraukius. Niruška Vaida. Taip. Sakai, tokius gartraukius nebūtina skardint laukutinėje dalyje. Ne taip išsireiškiau. O nemanai, kad tada gali kondensuotis ir vidiniai pusiai, tada kondensatas vis tiek lašės į vidų. Taip, Jonai, jūs esat visiškai teisus. Pasakysiu taip ūkiškai, praktiškai iš savo praktikos. Patirties, ne praktikos. Žodžiu, pas mane eina vieno aukšto namas, gartraukis išeina. Jis buvo nepakankamai apšiltintas, dabar apsišildžiau. Jisai įeina į stogelį, į stogą. Stogo danga. Stogo dango, virš stogo dangos yra apšiltintas tas ventiliacinis kaminėlis, vilpė, plastikinis. Jis yra apšiltintas, jame kondensatas nesusidaro. Jeigu jisai būtų neapšiltintas, taip, jame susidarytų kondensatas. Bet aš supratau iš jūsų klausimo, kad yra padarytas kaminas ir išlenda iš kamino 20 cm neapšiltinto. Tai ten tas 20 cm išlindęs iš kamino, tai tik kuris yra apšiltintas. Tai tikrai čia ne problema. Bet jeigu tas 20 cm, jūs sakot, išlindęs iš stogo dangos ir neapšildintas, čia yra problema ir ją reikia išspręsti. Toks būtų mano atsakymas. Gerai. Zigmas Daškevič 0,7 mm. Kažką praleidau. Jau ne, nesuvedau čia apie ką. Ramūnas sako, sunku rašyti. Pirštai dideli, klaviatūra maža, ką daryti? Ramūnai, paskambink, susiskambinam, rytoj pabendrausim. Turim vienas kito telefoną, pašnekėsim apie tuos stogus. Bet jūsų geri klausimai ir tokie priverčiantys susimastyti. Jo, iš tikrųjų su ta atsakomybė, su sniego užtvarom. Nedaug dieve tokių nelaimių. Tikiuosi, kad ir tai niekam neatsitiks. Taip, ar plokščiam stogui tinka MIDA ar EPDM geriau ir kodėl? Nesu plokščių stogų specialistas, bet MIDA manau, kad yra toksai jau atgyvenęs etapas, sekantis etapas yra EPDM-as ir jeigu sau daryčiausi plokščią stogą, nesu prieš juos, tai daryčiausi su EPDM-u. Toks būtų mano atsakymas. Dar pažiūriu žinučių. Jau kaip pavyzdžiui, laivą darau praeina valanda, bet kaip faina, žinokit, kai jūs taip iš karto rašote, iš karto tie klausimai pasipila. Aš dar būnu taip prieš laivą, taip visas kaupiuosi, kaip prieš kokį koncertą, čia reikės paminėti tą temą, ką savaitę nuveikiau, tą temą, tą. Ir nifiga nespėjau, kai pasipila jūsų klausimai, aš tik tai, wow, spėjau gaudyti šitus visus jūsų komentarus. Iš tikrųjų labai faina, kad rašote. Ir aš jaučiu, kai valanda jau praeina laivo, aš jaučiu, kad tai mano biškį lėtėja taip mąstymas, jau negaliu taip greitai reaguoti. Bet tas adrenalinas labai veikia gerai, viskas labai gerai vyksta. Jo, dar pasinaudosiu irgi tą progą, matau jūsų komentarus. Spauskit like prie šito video, tikrai pažiūrėsiu kiekvieną laiką, pasižiūriu, paskui kas palaikino prieš miegą, kaip sakant, pasižiūriu, kas uždėjo piktą šypsenį tą veiduką ar ten širdutę ir panašiai. Labai būčiau jums dėkingas už visus laikus. Ir kviečiu palaikinti stogo danga puslapį, jeigu jums įdomu statybos. Gerai. Taip. Juozas. Turiu rimtą klausimą. Niekas man jo neatsako. Ar gali būti valkaitai namų adresas? A, namų areštas. Gerai. Šitas aš matai susijęs su stogais. Su valkatom mažai dirbu, tai neatsakysiu apie valkatas. Namų areštas. Teisingai šildosi visas iki viršaus, rašo Marius. Jau čia pamečiau temą, apie ką mes. Nes irgi, kai jūsų būna daug komentarų, daug klausimų, aš atsakinėju, atsakinėju ir paskui po kokio 10 klausimo
būna dar papildymas ir aš paskui galvoju, apie ką čia, koks čia buvo klausimas. Nes įsivaizduokit, va dabar va valandą taip pat būtent laivo ant klausimų, dar būna ateina va tie visi kitų stogų pardavėjai, ateina bando prigauti, aš jau juos taip priblokavęs, dar jie ateina bando taip įkąsti, dar kokį šuduką taip ištraukti. Tai čia gerai veiksmas vyksta. Gerai. Dėdės stogas griūna, ką daryti? Edvinai, nieko naujo uždengsim. Kuo geresnis EPDM-as? Neatsakysiu šitą klausimą apie prilydomas dangas, kadangi su jomis nei prekiauju, nei pardavinėju. Tiesiog girdėjau iš architektų, kad tai yra geriau. O kodėl? Nežinau. Tai yra naujesnė technologija. Manau, kad čia yra dengusių stogdengių su EPDM-u ir su ta mida ir jie tikrai atsakys jums į šitą klausimą. Eugenijau, tavo manimu, ar geriau geoterminis šildymas ir šilumos siurblys ir kodėl? Geras klausimas, ne į temą, bet man patinka šitas klausimas. Aš sau susidėjau aeroterminį, oras vanduo šilumos siurblį. Neatsimenu, kiek kainuoja, neklauskit, bet jisai kainavo turbūt kokius 5 kartus pigiau negu geoterminis. Ne su tais visais vamzdukais. Aš manau, kad geoterminis neatsiperka. Nes elektra pinga, jinai pigs. Ir tą, ką mes dabar aš brangiau moku už elektrą, su to viso namo apšiltinimu, gerai, kas turi geoterminį, jisai tikrai moka pigiau už tą šildymą namo, bet jisai tas žmogus daug daugiau kartų, atsiprašau dėl 5 kartų, galbūt klystu, nenoriu, per drąsiai pasakiau. Tas žmogus, kas brangiai sumokėjo tą geoterminį, mes visaip skaičiavom, nu neatsiperka. Neatsiperka per 5 metus, per 20 taip, o ten ir tos visos investicijos turi atsipirkti per 5 metus. Jeigu per tiek neatsiperka, neverta. Toks būtų atsakymas. Beje, va pavyzdžiui, dabar va, sumokėjau, pas mus yra 6 asmenys šeimoje, 205 kvadratų su visa elektra namo, su... Beje, elektra atpinga, iš viso aš taip fainai. Ir jinai pigs toliau. Tai sumokėjau 150 eurų už lapkritį. Man kainavo visos namas 150 eurų, 205 kvadratų su karštu vandeniu. Gal tai nėra labai mažai, čia mano nėra A klasės ten tas namas, bet gal čia visai ir normaliai. Ne, nu, nesiskundžiu, kaip čia pasakius. Bet tokios yra kainos. Oras vanduo, karštas vanduo, visas tas namo elektra. Aš nežiūrėjau. Iš tikrųjų, ten ant pečiaus galima pasižiūrėti, ten kiek jisai sunaudoja tų kilovatų. Ai, tingiu ten, eit skaičiuot, žiūrėt. Ateina, vat, pasižiūriu skaitliuką ir viskas aišku. Labas, Kistutė. TGPT. Ok. Marius. Tokį live įdomu paklausyt. Maladėc. Ne kaip kiti pjauna grybus ir nusišneka. Ačiū, Mariu. Būna, žinok, ir aš nusišneku. Būna suklystu, pasitaisau. Pavyzdžiui, buvau suklydęs su medienos kainomis. Pasakiau, kad ten yra mediena, kuri yra šita kalibruota, yra labai daug brangesnė. Ten pasižiūrėjo man stogo, ten 500 eurų skirtumas. Stogdengys atnešė Marijau, jeigu žiūri, ačiū, atnešė kainas, padėjo kalibruotos ir tos iš balos ištrauktos medienos. Nužiūri, man stogo 500 eurų. Tai kam geriau dėti kalibruotą? Tai va, toks mano... Iš jūsų mokinuosi. Realiai, ačiū Mindaugai už gerus komentarus. Realiai, jūs mane tai, taip statot į vietą kaip reikiant. Žiūriu žinutės, nes komentarų aš daugiau nematau. Jeigu jūs... Aš realiai paskui, kai peržiūriu komentarus, aš juos visą laiką peržiūriu, paskui prablokuoju ten, kurie ne į temą. Tai būna, kad tikrai paskui žiūriu, daug nematytų komentarų, aš ir nepamatau. Tai matau, Mindaugai, kad nematau. Jo, tai paskui aš atrašau tiems žmonėms asmeniškai. Tą komentarą atsakau. Jo, vaikai braižymo lentą atėmė. Aš radau ją šiandien dušę, norėjau pasistatyti, bet plovė. Tai lapą čia tu pasidėjau, galvojau, paišysiu. Bet čia nėra klausimų, kas susijęs su paišymu. Tai gerai. Taip, matau Mindaugo atėjusi žinutę, aš jo komentaro nepamačiau.
Ir kaip tu šildaisi, kai laukia minus 25, Ramūnas? Nušildžiausi, praeitą žiemą buvo minus 25. Veikia. Veikia viskas normaliai. Tikrai. Galisi tuo metu ryjo labai daug elektros. Nu, bet kiek ten būna? 2-3 savaitės. Jeigu tai būtų 3 mėnesiai, tai pas mus tai minus 25, tai tada aš manau neapsimokėtų. Bet tai yra mano asmeninė nuomonė, mano patirtis. Galbūt aš kažką klystu. Nesu aš šildymo, namo šildymo pečio specialistas. Gerai, sveikas, buvau rašęs, bet gal nematei klausimo. Pagal ką skaičiuojama stogo montavimo kaina? Pagal konstrukcijos, kvadratūrą ar valandas? Ar čia priklauso nuo tam tikro rangovo? Geras klausimas. Dažniausiai galvodami apie kainą, stogdengiai žiūri konstrukcijos sudėtingumą. Kuo stogas konstrukcijos sudėtingesnis, tuo jai tokia kaina daro didesnė. Žiūri ir į metų laiką, labai svarbu, rudenį kainos pakyla, nes tai yra stogrindžių sezonas, vasarį, kovą, balandį, gegužę jos būna minimalios, nes tuo metu statomi stogai, namai, atsiprašau, ir tik tai kyla, namai kyla ir stogų daug nebūna. Taigi metų laikas, konstrukcijos sudėtingumas ir sakyčiau, kur yra tas namas. Jeigu stogdengiai ten turi važinėti po 30 km, irgi kelia kainą. O valandas, nežiūri tų valandų. Čia, kaip sakant, užsienį žinau, žiūri ten tos valandinės, bet čia žiūri kvadrato kainas. Tai ir stogo sudėtingumas. Gerai, daugiau žinučių nemačiau. Taip. Ramūnas, Eugenijau, minėjai, kad šiltinai perdanga Knauf stiklo vata. Kokie būtų pastebėjimai dėl jos eksploatavimo? Ar nepasėdo su laiku? A, ne stiklo, gal eko kažkokia ten buvo, kažkas ten ant eko parašyta ant tos pakuotės. Galbūt ir stiklo. Bet kad jinai nebadė. Man tai susicijuosi stiklo vata, kad bado. Knaufo, bet Knaufo. Reikia. Lemba, nežinau. Reikėtų užlipti ant to stogo, ant tą palėpę pasižiūrėti. Iš tikrųjų buvau, čia krapščiausi ten toj palėpėj, bet aš net neatkreipiau dėmesio, kad būtų sukritus ir kažkas tokio. Aš realiai tai tik tai metus turiu, tai dar jokių pastebėjimų negaliu pasakyti. Neatkreipiau dėmesio, kad būtų kažkas su ja blogai. Jo, dabar kitom akim reikės pažiūrėti. Paulius, sveikas, norėjau paklausti, senos statybos namas, gegnės dėtos kas metras 10, senais standartais lotuotas, ar laikytų skardą, ar reikia ką keisti, ačiū už info. Laikys, Pauliau, tikrai laikys tą skardą, gal bus, jeigu papuvusios gegnės, tai reikės jas pakeisti, būna, kartais reikia, o kad nesugriūtų ta konstrukcija, tai paliekamos esamos gegnės, paliekamos senos lotos, nes sako, būna nuimas stogdengiai, nenuima tų grebėstų senųjų tam, kad nesugriūtų viskas. Ir tada ant tos senosios padaro naują. Naujas eina makaronas, ventiliacinis tašelis, kitaip vadinamas, ištiesiama difuzinė plėvelė, vėl ventiliacinis tašelis, makaronas, kaip mes vadiname, grebėstai ir stogo danga. Čia visi taip, Pauliau, daromi šitie stogai renovuojami. Ar galima savo suremontuoti stogą, kai jis nuvažiuoja retkarčiais? Žiūrint, iki kokio lygio važiuoja. Su šildymu boilerio ar visa kita moki 150 mėnesių? Taip, su boilerio šildymu. Boilerį šildo, čia Valdas klausė, šilumos siurblys irgi. Jisai su tais, boileris yra su tais dviem gyvatukais. Jo, su dviem gyvatukais ir aš boileriui elektros nejungiu tą gyvatuko, bet atsimenu praeitą žiemą, kad į namą duotų daugiau šilumos, kai buvo minus 20, tai tada aš atjungiau, kad į boilerį jisai neduotų šilumos tas pečius, o tik tai duotų į grindis ir tada boilerį pajungiau ant elektrinio teno. O taip tai dabar jisai pasijunginėja, tai pašildo grindis, paskui pasišildo boilerį, va taip, jisai ten gaudo. Bet jisai pirmenybė tas pečius teikia visą laiką boileriui.
kad ten pasilaikytų 54 laipsniai. Man irgi sako Ramūnas, kažkaip per pigiai euriukų per mėnesį už elektrą sušildymą, bet būna visko. Nu čia jo, su ta elektra. Bet aš mačiau, rašė kažkokia internete, kad ta elektra pigs. Taip, Deividas, kuo užsiminėjai anksčiau prieš stogus? Realiai tai nieko. Su nieko studentavau. Tai va, kaip aš pradėjau su stogais, aš prieš 14 metų, ta mano tokia istorija, baigiau KTU mechanikos universitetą. Apie mechaniką beveik nieko aš nesuprantu, bet universitetas davė man gerai prasisukti ir išmokti bendrauti su žmonėmis ir mąstyti biškutį plačiau. Tai va, baigiau KTU mechaniką, tėvas sako, ateik pas mane, būsi vadybininkas. Nenorėjau, norėjau kokią eiti didelę kompaniją, kažkaip tai ten būti tas ofisų planktonas, atsiprašau, ne, ofisų, nu tiesiog va, eiti kažkur tai su karjera, bet atėjau, pabandėm. Ir užstrigau aš čia 14 metų. Jo, tokia mano istorija. Nuo studentavimo prie stogų. Viskas. Pas tave grindininis, taip, Ramūnai, grindininis šildymas. Per visą namą, jokių radiatorių. O, mūsų laivas jau taip gerai įsivažiavo. Taip, Marius. Sveikas, kaip konkurentas šaunuolis, tikrai geras požiūris į klientus ir meistrus, negėda tokių kolegų turėti. Va, malonu pamatyti iš kito žmogaus, kuris turbūt irgi pardavinėja, mes Facebook'e draugai, stogus, gerą komentarą, nes dažniausiai tie kiti pardavėjai bando kažkaip tai negražiai pasielgti. Gudriai, negražiai ir ai paskui užblokuojas. Ką čia nervuosis? Tai va, draugai, aš daugiau nematau jūsų komentarų. Jeigu jūs norit, kad atsakyčiau ir aš kažkokio nepamačiau, kviečiu siųsti žinutę. Taip pat kviečiu paspausti like prie šito laivo ir palaikinti puslapį, iš kurio aš transliuoju šitą laivą. Nes puslapį iš puslapio, jau velės liežuvis. Į puslapį dedu, o atėjo žinutė. Nu va, kažką mane parodė. Oi, čia reklama. Naujos paslaugos. Pigu greitai, kaip tik tau. Garantuojame gerai atliekamą darbą. Reklama užsienio platformose. Gerai, kaip nors užsienio platformose. Tai va, draugai, nukrypau nuo temos. Ačiū Jums, kad buvot. Manau, kad reikia eiti jau mums į pabaigą. Klausimų nematau. Šiaip tai aš jūsų dar visus komentarus peržiūrėsiu. Jeigu kažkokią aš būsiu praleidęs, atsakysiu, replay padarysiu ir su visais, kaip sakant, pabendrausiu. Ačiū Jums, kad iš tikrųjų esat. Sekantį sekmadienį vėl planuoju 8 valandą daryti. Laivą. Tikrai, kad tu išmokino šnekėti. Jo. Mano gyvenimas išmokino. Taip gerai. Ir dar mokina. Tai va, ačiū Jums. Blemba, net sunku būna išsiskirti tą finish paspausti, bet geras buvo laivas, geri buvo klausimai. Palieku įrašą. Viskas. Pasimatom sekantį sekmadienį. Iki sekančio. Ačiū, Kęstutė.